Keista, kaip kartais žmogus gali šypsotis, juoktis, kai iš tikrųjų viduje byra į šipulius. Kaip gali sakyti viskas gerai, nors akis dega nuo ašarų, o gerklę spaudžia tylus neišsakytas skausmas. Ironiška tiesa. Tu juokiesi, kad niekas nematytų, kaip skauda. Tu linksmai kalbi, kad niekam nekiltų įtarimas, jog iš tikrųjų norisi tylėti ir tiesiog būti vienam. Tu tampi aktoriumi savo paties gyvenime, kuri scenas, vaidini ramybę, o giliai viduje audra. Kartais juokas skamba garsiausiai tada, kai siela iš skausmo tyliai verkia. Ir tada, kai kažkas pasako, tu stiprus, tu viską ištversi, norisi šaukti. Nes tą akimirką jautiesi trapus kaip stiklas. Bet tu vis tiek tyli, nes tokia tavo kaina už tai, kad buvai tas, kuris visada šypsojosi. O labiausiai skauda tada, kai niekas nemato, kai niekas net neįtaria, kad už tavo šypsenos slepiasi pasaulis, kuris byra. Kad juokas tai tavo vienintelis būdas neišprotėti. Taip, gyvenimas turi savo ironijos. Jis duoda tau tikėjimą ir tada jį atima. Jis duoda žmogų, kuriuo tiki ir tada jis tave palieka. Bet per ašaras tu mokaisi branginti tylą. Mokaisi pažinti save ne iš to, ką rodo pasaulis, bet iš to, ką tyliai išgyveni. Ir galbūt vieną dieną tu iš tikrųjų nusišypsosi. Ne todėl, kad reikia, o todėl, kad skaudėjo, bet tu vis tiek išlikai ir gyveni toliau. Real Dreams.